Sveiki, esu menotyrininkė, architektūros istorikė. Tyrinėjant architektūros formas, galima sužinoti labai daug įdomių ir svarbių istorijų, susijusių su mūsų ir užsienio šalių visuomenės, kultūrinio, socialinio gyvenimo raida. Būdama Kaunas Europos kultūros sostinės architektūros programos kuratorė, tokias istorijas pasakoti kviečiu įvairių sričių menininkus, kurių projektai tampa ir didelių parodų dalimi. Vienoje jų Kauno centrinėme pašte esame dabar. Architektūra iš tiesų kalba. Ir ta kalba gali būti intelektuali, kritiška, kūrybiška ir kartais netikėta. Smalsumą ir pastabumą būtent poilsiui skirtai architektūrai augino Druskininkai. Nors man šis miestas visuomet buvo veikiau antrieji namai nei kurortas, turėjau galimybę stebėti radikaliai kintančią aplinką. Kaip žinia, Druskininkai suklestėjo 20 amžiaus pradžioje, todėl romantiškų formų vilo architektūra prašyta prašėsi ieškoti sąsajų ir kėlė vis daugiau klausimų. Kodėl pastatai vasarotojų poilsiui buvo statomi būtent tokie? Kas lėmė šio žavaus dekoratyvumo paplitimą? Ar skirtingų kurortų pastatų formos turi panašumų, o jei skiriasi, tai kodėl? Iš juos ir daugybė kitų klausimų mėginau ieškoti atsakymų humanitarinių mokslų disertacijoje. Jos pagrindu ir išleidau pirmąją savo monografiją apie Lietuvos kurortų architektūrą tarpukariu.